kad niekas nenori karo, net mažas, mažas vabalėlis ir tas nenori karo. Ir nenori būti sumindytas nei tankų, nei raketų. Visi nori taikos. Kasdien nuo 12 iki 13 valandos bent mėnesį Ukrainos palaikymo akciją pasiryžęs vykdyti Panevėžio lėlių vežimo teatras. Šią miesto kultūros įstaigą karo įvykiai palietė ypač, kadangi čia dirba 9 ukrainiečiai aktoriai. Tas mūsų ateimas čia jisai yra daugiau moralinis. Nors, aišku, mes daliname žetonus, daliname bukletėlius, kur galima pervesti pinigėlius Ukrainos šitam karui, bet ne tai svarbiausias tikslas. Svarbiausias, manau, kad tai yra moraliniai dalykai, būti čia. Ir aš manau, visiems miesto menininkams tai turi rūpėti. Mes turim parodyti, kad mes esam vieningi. Ir aišku, palaikymas, moralinis palaikymas, nes visa tai platinasi po visą pasaulį. Ir, nu, juk jiem tai ten miegantiem rūsiuose, be elektros, be vandens, pamatyti tokius vaizdus vis tik tai glosto širdį. Kiekvienas turi žinoti, kas yra Ukrainoje, todėl kad vakar, kada mes buvome, nu, yra žmonės, kurie galvoja ir, nu, kokie čia nesąmonė jūs čia darote, nu, taip, ir taip sakė. Yra tokie žmonės. Vakar šitaip sakė? Vakar buvo žmonės tokie, nu, nedaug, nu, kiek, nu, gal 3-4, nu, bet buvo. Bet, nu, kaip aš supratau, jie nesupranta, kas yra Ukrainoje. Arba nenori žinoti, aš nežinau. Kažkaip labai šiandien norisi pasakyti visiems kažką labai svarbu, bet jau vat, kažkaip šiandien negaliu net žodžių surasti. Man atrodo, jau visi viską žino ir ką, pasakoti istorijos, kaip ten blogai, ten labai blogai, bet visi tikim, kad bus gerai. Ir svarbu ne tik tikėti, bet ir kažką daryti, kiekvienam daryti. Ir kol mes darom, tol egzistos Ukraina. Aš esu čia, kad palaikyčiau šią akciją. O ši akcija yra be galo graži. Jeigu mes čia visi rinksimės ir bent grupelė žmonių kiekvieną dieną, kol vyks tas nelemtas karas, aš manau, mes siūsime tą gražią žinutę, gestą, palaikymą žmonėms, kurie šiuo momentu kenčia. Ir tas moralinis palaikymas be abejo ne vien materialus, bet ir moralinis yra be galo svarbus. Ir jeigu čia pastoviai kiekvieną dieną rinksis žmonės, kurie išreikš poziciją prieš šitą nelemtą karą, manau, tai yra be galo svarbus įvykis. Dar vienas simbolinis karo nulemtas įvykis lėlių vežimo teatre – kovo 4 dieną rodomas Ukrainos improvizacijų teatro spektaklis jaunimui ir suaugusiesiems. Aktoriai į Lietuvą atvyko gastrolių, bet prasidėjus invazijai iš čia taip ir nebeišvažiavo. Dabar su pasirodymais keliauja po mūsų šalies miestus. Tai gal daugiau performansas, spektaklis, į kurį bus įtraukiami žiūrovai, ir aktoriai tik tai padės suvaidinti jiems istorijas. Žiūrovai siūlys patys temas, žodžiu, nu, tai toks netradicinis, vadinkim, teatras, kada žiūrovai patys siūlo temas, ką jie nori išgirsti, kokias jie turi problemas, ir aktoriai tas situacijas išgvildena ir suvaidina. Man net pačiam įdomu pasižiūrėti ten, kaip tai viskas bus, nes tai yra daugiau psichologinis toksai teatras, va, dirba psichologai tame teatre. Stiprybė, sugebėjimas nepalūžti, pasijuokti net kraštutinėmis sąlygomis. Tai, ko mokosi iš Ukrainos pasaulis. Tai dabar matome ir Panevėžyje. Laisvės aikštėje, kasdien. Kad neverkti, yra tokie ukrainiečiai žodžiai, Laisvė Ukrainka kažkada pasakė, šiaip neplakat, jas mijalasi. Gal tai kažkur iš to, gal tai nelogiškai, kad aš dabar šypsosi.